Premjeras prezidentei pateikė kandidatą į žemės ūkio ministrus. Tai dabartinis vidaus reikalų viceministras, 37 metų Giedrius Surplys. Iki darbo ministerijoje jis buvo Dalios Grybauskaitės kalbų rašytojas. Anksčiau dirbo buvusio užsienio reikalų ministro Vygaudo Ušacko patarėjų. Po susitikimo su Giedriumi Surpliu, prezidentė sprendimą dėl jo žada priimti artimiausiu metu. Naujo ministro prireikė, kai paaiškėjo, jog dabartinio žemės ūkio ministro Broniaus Markausko šeima dirba svetimą žemę ir už tai dar gauna išmokas iš nacionalinės mokėjimo agentūros. Už tai Markauskas sulaukė daug kritikos ir griežtų prezidentės raginimų atsistatydinti. Nors iš pradžių su prezidentės kritika sutikti nenorėjo, Markauskas apie pasitraukimą pranešė balandžio pabaigoje. Ministro pareigas žada eiti iki birželio. Naujasis kandidatas jokių sąsajų su žemės ūkiu teigia neturintis. Aš esu nano ūkininkas, reiškia, turiu 8 arus, kuriuose gyvenu ir čia yra visos mano sąsajos su žemės ūkiu. Tai iš tiesų galiu išduoti, bet tai turbūt irgi vieša paslaptis, kad tas pasirinkimas mano kandidatūros buvo būtent susijęs su tuo, kad nebūtų jokių insinuacijų apie jokius interesus žemės ūkyje. Kaip jau sakiau, tai yra interesų klausimas, tačiau kalbant apie kompetenciją, tai vėlgi aš labai tikiu, kad profesionalas ministras pirmiausia turi būti profesionalas vadybos, politikos ir diplomatijos srityje. Susitikimo metu prezidentė ir kandidatas aptarė situaciją Lietuvos žemės ūkyje. Pagrindiniai klausimai, kuriuos buvo kalbėta, tai pirmasis toks, turbūt, kuriam daugiausiai dėmesio ir buvo skirta, tai yra pasirengimas naujai finansiniai perspektyvai, tai yra dėrybos dėl būsimų išmokų, kalbėti apie tai, koks svarbus šitas klausimas mūsų žemės ūkiui. Taip pat nemažai dėmesio pokalbio metu buvo skirta žemės įsigijimo skaidrinimo klausimams.